Ačiū, Roberta, sveikinam. Pas jūs panašus prizas grįžo turbūt, kad po gerų 5 metų, nes prieš 5 metų čia grojo. Jeigu atsimenat, 40 Wings iš Italijos, tai buvo kitame šio koridoriaus gale. Ar kas nors prisimena praėjusį koncertą? 40 Wings, o čia Kavio ir Quirly Mist. Jie pristatys tą dainą, kurią sukūrė kartu su Goda ir mokytojų Šikšneliu. Ar mes mokytoją turim čia pas save? Jeigu ne, atveskit jį, mes turėsim jį pristatyti kaip būsimą tarptautinę pop žvaigždę. Kaip jūs priimėt šitą pamoką, elektroninės muzikos pamoką, kaip sekėsi dalyvauti įrašų sesijoje? Labai smagu, visiems labai patiko, tai yra muzikos naujovė, šių dienų pamoka.